Tai kon jūs miško paukščiai. Sveiki gyvi. Atvažiavom šiandien į mišką. Kadangi žuvis nekimba, pabandysime pavaikščioti po miškelį. Paieškosime monetų. O kaip mums seksis, prašom pasižiūrėti toliau. 4. Jaučiu, kad čia kokia folija bus. Čia didelis. Kokia nors šiukšlikė bus. Nu va, radom skeveldrą. Tokia nemaža. Mes čia kur vaikštom, tai čia vyko mūšiai Antro pasaulinio karo. Žinojom koordinatės, kur kas. Čia toks kalnas yra. Na va, štai toks. Pirmas išėjimas, pirmas toks radinukas. Kad ir ne moneta, bet sakykim. Nu ką, prasėjom pro mišką. Apie pusę kilometro. Signalai dauguma buvo vien tik silpni. Nieko gero neradom, vien tik skeveldros. Tai tiek. Ieškosim toliau. Kol kas nieko. Nu nieko doro nerandam. Čia paviršiai biškai buvo signalas, tai portcigaro kažkokia dalelė. Supuvę visiškai jau nebeveiksminga. Tai bandysim toliau ieškoti. Bet yra prikasinėta belekiek. Matot, žmonės yra netvarkingų kasinėtojų, kurie kasinėja ir neužkasa savo jovalo. Ir palieka va tokias duobes. Ir paskui nori, kad ant mūsų niekas nepyktų. Tai jeigu atkasiai, tai kažką tai radai, tai būk malonus, užkask. O dabar duobių pridaro. Ir palieka tokį kiaulinį. Silpnas signalas, 0,4 rodo, tai neverta nekasti. Nu ką, pavargom bele kiek, radom neblogą lovą, pailsėsim biškį, judėsim toliau. Ko gero neradom, bet gera bėgti miškeliu, kai visiems padėt gali. Pažiūrėkim, ką čia yra. Mes dar čia ko nors turim. Šiaip lobis, vilnių lobis. Vienas vinis. Nu ką, nieko doro mes čia neradom, nes matosi kažkas buvo praeita prieš mus praėjo. Prakasinėjo viską. Tai kam nepatiko šis video, paspauskim laiką, parašyk komentarą, paspausk subscribe. Iki sekančio.